ta saulutė, kai iš kalnų išlendat, kosmosas. Rytoj pabandysiu pakelti droną, turėtų būti įspūdinga, nes sakau jau. Jau kiek aš esu Čilėje, tai visą laiką atsikeliu 6:30 be jokio žadintuvo. Ir nesuprantu, kodėl, kažkaip labai įdomiai. Tai va, rytoj turėčiau vėl tokiu pat metu atsikelti, tai yra va, grinai prieš saulės kilimą. Tai greit droną pasikelt turėtų atrodyti įspūdingai, kaip iš kalnų išnyra saulė. Va, dabar pasidariu kavutę. Cheers. Tai ačiū Egidijau už tavo dovanėlę. Tai va, išbandžiau malonėlį, šiaip žiauris smagiai malo, viskas. Gerai, gal truputį per daug įbėriau pupelį, nes va dar truputį liko. Ir šiaip gal biškį per stiprią pasidariau kavą. O čia mes atsivežiau aš iš Lietuvos, kurią man taip pat jisai padovanojo Afriką. Tai nueisiu nusimaudyti po dušu, nes jau matau galva tokia medinė nuo to baseino, nes vis tiek be šampūno. Ir šiandien ką, tokie kokie planai, tai manau sėsiu, yra kaip ir dvi pagrindinės užduotis per karantiną, ką aš turiu padaryti. Ką savo užsiplanavęs, tai sudėlioti visą kelionės planą, maršrutą, nuo kur pradedu, kaip pradedu, ką aplankau ir ko neplankau. Tai šitas dalykas. Ir kitas dalykas, aš turiu atsivežęs 1.5 TB visus Dinojaus vlogus ir šiaip žalią medžiagą. Ir man reikia sumontuoti sutrumpinimą tokį 5 minučių video apie visą tą kelionę. Tai reikės, va, šiandien turbūt bandysiu prie šito sėsti. Čia, manau, užtruks kokią parą laiko, gal dar daugiau. Kol viską atsirinksiu, kol sudėliosiu muziką. Tai tas video keliaus Lietuvos rekordų knygai. Ir dėl automobilio, tai kaip ir viskas turėtų spręstis rytoj. Kaip ir sakiau, pirmadienį turėtų jau išaiškėti daugiau atsakymų. O jau laukia net ir per pavėsį, ant pavėsio, truputį per karštą sėdėti. Eisiu turbūt į vidų montuoti. Kažkas klausė, ar naudoji kondišioną, ventiliatorių viduje, kažką tokio. Tai iš tiesų net nereikia. Net ir šiuo metu viduje yra maloni temperatūra. O naktim taip pat tas irgi. Nes va panašu, nes kažkaip irgi galvau, blemba, taip karšta, kaip aš ten su pūkiniu dar miegmaišiu miegosiu, tarkim, nu, toj žemoj altitudėj. Bet tokio oru taip, būtų tragedija su pūkiniu miegmaišiu, bet naktim tai bus pats tas, manau. Kad tik pats nesušalčiau. Tai šiandien pažeidinėt karantiną nėra planų. Šiandien niekur neįsiu. Nors ten vakar už vakar irgi čia. Va, dabar kai tik dar gavau COVID testą, iš oro uosto atsiuntė paštu PDF-inį failą negatyvo. Neigiamas. Tai va, sveikas, gyvas, viskas tvarkoj. Atiesa, dar reikės išsiųsti tą patvirtinimą, kad man viskas gerai. Struktūrizuoju vlogą, tiksliau Dunojaus trailerį 5 minučių apibendrinantį video, tai blemački, yra reikalų. Yra labiau reikalų dėl to, kad reikia labai daug medžiagos atsirinkti. Kas gerai tai, kad tai jau atsirinkau muziką. Muziką kaip ir atsirinkau, bet yra tos valstybės, kur kai reklavau, buvo, nu, gan sudėtingai įdomu, pavyzdžiui, Vokietija. Vokietija užtrukau 27 dienas, nu, ir ten visko daug buvo. Šliuzai, užtvankos, žodžiu, visi kiti bairiai. Akmenys, lenkščiai, taip pat daug ir žmonių sutikau, lietuvių, tai va, Vokietija reikia truputį išplėsti tam pačiam 5 minučių video. Paskui kažkur mažiau, kaip pavyzdžiui, kokia Kroatija, kurios, nu, realiai nebuvo. Slovakija, Vengrija, va, tokie mini etapai, tai va, reikia labai taip konkrečiai atsirinkti medžiagą ir susidėlioti. Tai taip iš tiesų tas 5 minutės, taip struktūriškai pagalvau, reikia dėlioti kiekvienai šaliai skirtingą sekundžių kiekį duoti. Ir tada į tą sekundžių kiekį sutalpinti visą esmę, kas įvyko toje šalyje. Arba kažkokius įdomiausius momentus, tai čia blemački. Rimtas dalykas ir dar kas blogai, kad nu, aš turiu tik tais mažą ekranėlį, o kai tokie video montuojame, tai labai gerai pasitelkti antrą monitorių, ten turėti visą medžiagą ir tiesiog traukiu, kas tau patinka, kas įdomu. Dabar dar plius kai su obuliu, tai irgi, nu, biškį iššūkis tokį video sumontuot.
Na ir kaip žadėjau, jūsų Instagramo klausimai, tai žinokit, daug klausimų. Visų tikrai neišeis praeiti, tai greit permetu akis, kas įdomu, kas yra bendra ir kas būtų daugumai aktualu. Matukas 66 klausė, kur miegosi, kur gyvensi, kai pradėsi savo kelionę ugnikalniuose. Tai taip, pagrindė palapiniai, gal vieną kitą kartą dar išsinuomosiu kokį būstą ar dar kažką, nes šiaip sakė, pagrindiniuose keliuose galima rasti dušų, tai kas ir tenkina. O šiaip tais prioritetas visą laiką palapiniai. Kodėl pasirinkai būtent Čilę? Na, čia kas sekė anksčiau mano vlogus, tai žino, kad pradžiai buvo visas planas į Indoneziją, bet Indonezijai su COVID buvo dar prastesni reikalai. Dabar gal ir geresni reikalai, bet tiesiog tuo metu aš turėjau jau apsispręsti, kurią šalį rinktis. Ir Čilė, tai pasinagrinėjau, kad turbūt antra šalis, kur turi sočių ugnikalnių ir yra platus pasirinkimas jų. Tai natūraliai Čilė ir atėjo į mano sąrašiuką. Ar nebaugina dideli žemės drebėjimai? Na, didelių dar neturėjau, o šiaip tais nelabai baugina. Daug kas klausia, koks pirmasis tas ugnikalnis, tai kadangi dėl automobilio teko visą planavimą perkelti toliau, tai dabar visos mintys ir planavimas buvo automobilis sufokusuotas, tai ryt poryt susidėliosiu tikslų planą kelionės. Ir tada turbūt jau turėsiu atsakymą, kuris tas tikrasis ir pirmasis ugnikalnis. Linkėjimai, kaip sekasi susitvarkyti su adaptacija ties laiku, karščiu ir taip toliau, nes skirtumas žymus. Skirtumas nesakyčiau, kad žymus, 5 valandos nėra daug. Karštis, viskas ok, nežinau, gal dėl to, kad aš iš Dunojaus grįžau spalio gale ir man ta žiema atrodė iš tiesų labai trumpa. Kaip kitiem atrodo, blemačka, ta žiemužė žiauri ilga. Man tai kažkaip kaip tik ta žiema atrodė tokia trumpa, tik prisnigo čia ir viskas. Tai iš temperatūros man viskas ok. Nu gal dar truputį dienomis sunku sėdėti lauke, per daug karšta, tai smagiau viduje. Bet čia manau greitai adaptuosiuos. Tiesiog va dėl to laiko, va atsikėlimo, kažkaip įdomi, kad 6:30 prabundu be žadintuvo. Tai toksai įdomus dalykas. Kiek laiko mąstai užtruks Čilėje? Nu, tai kas nežino, tai užtruksiu 83 dienas pagal planą, tai beveik 3 mėnesiai. Gegužės 11 turiu skrydį atgal į Lietuvą. Monika Vaičiulienė klausia, sveikas, kuo tu užsiemi gyvenime be kelionių, ar kelionės yra tas sritis, iš kurios tu duoną valgai? Taip, Monika, aš duoną valgau iš kelionių. Į kitą kelionę noriu kartu, jei priimsi, susirašom. Nu, šiaip tai sunkiai, sunkiai, nes dažniausiai keliauju vienas ir man taip yra patogiausia. Vėl plaukų nesikirps iki Lietuvos? Tikrai taip. Tai kas čia yra, 3 mėnesiukai nesikirpus, tai baika. Ar norėtum Velykų salą aplankyti? Klausia Tomas. Taip, ir planuoju aplankyti. Ne tai, kad norėčiau, bet planuose yra Velykų salą aplankyti, tai žiūrėsiu, kurioje kelionės etapo dalyje, bet planas nuskristi. Sveikas keliautojai, domina klausimas nuo namuko iki pirmo ugnikalnio atstumas koksai. Šiaip tais čionais nuo namuko aš keliausiu į pietų Čilę, tai taip grubiai kokia pora tūkstančių kilometrų link pietų. Ir tada po truputį pradėsiu kilti nuo pietų link šiaurės ir tada prasidės kopimai į ugnikalnius. Tiesiog noriu dasibelst žemyn kiek galiu. Žinoma, kažką aplankyti, pamatyti tuo metu važiuojant. O paskui po truputį vienas paskui kitą ugnikalniais. Labo, kur įsigyti marškinėlius? Tai marškinėliai yra šmutkė.lu. Yra taip pat mano vlogo aprašyme. Ar turi kelionės draudimą, sveikatos draudimą? Taip, be draudimo tiesą sakant, tu net neįskrisi į Čilę, į Braziliją, į Vokietiją. Tau reikia draudimo, kuris dengtų visų pirma COVID situacija, nu, ta prasme, jeigu pats susirgtum toje šalyje, turi turėti draudimą ir bent kad 10 tūkstančių, ne, 30 tūkstančių dolerių būtų draudiminė suma, tai be jo tai niekaip, nes jį iš karto klausia kartu prie paso. Kodėl nemontuoji ir neįkeli video tos pačios dienos vakare, o įkeli praeitos dienos? Na, pavyzdys, jeigu aš filmuoju iki, nu, sakykime,
12 nakties, jeigu aš tai filmuoju, tarkim kokius žvaigždžių timelapsą arba turiu susitikimą su žmonėm kažkur mieste ir noriu pafilmuoti, tarkim kad ir 2 nakties, tai man dabar 2 nakties sėsti ir montuoti video, įkelti kokią 4 ryto ir tada aš nematau prasmės. Tai visą laiką taip ir buvo, nuo pat mano vloginimo pradžios, daily, kad tai ką nufilmuoju bus įkelta rytoj, kad tu galėtum per visą dieną pilnai neskubėdama sufilmuoti, kas tau patinka, o ne rašinti savęs, kad užbaigti vakare filmavimą, nes gal naktį kažkas gražaus būtų, bet tu to negalėtum nufilmuoti, tai irgi nesąmonė. O įdomus klausimas, Tarnadelė klausia, gal turiu paruošęs kokią kelionę savo draugams ir artimiesiems, nes dalį jų, manau, pasaulį pamato tik per vlo. Šiaip tiesą sakant, per šias kalėdas, jau kaip laukiau Dunojumi, norėjau per kalėdas savo šeimyną ir senelius išsivežti į Suomiją, į Rovaniemį, į kalėdų senelio miestelį, regioną ir ten atšvesti kalėdas. Nes tuo metu vasara buvo visai atlaisvėję, tie visi dalykai su COVID ir galvojau bus visai nieko, bet nu, žiemužė čia stipriai užspaudė su karantinais, tai teko atmest šitą variantą, tai va norėjau išsivežti į Suomiją. Kur būtų sniego. Na ir šią žiemą sniego gerai padavė. O draugus, tai šiaip draugus būtų fainai va tą pačią Dunojaus deltą išsivežti, nes ten tikrai yra unikali vietovė ir ten skirti kelias savaitės patrinėjimui, žvejybai, tai būtų pasakas, kokiu kateriuku. Kodėl tik gegužį grįši į Lietuvą, ar čia viskas suplanavai taip, kaip gausis grįžti? Na iš tiesų į Čilę yra tas 90 dienų laikotarpis, tai aš čia noriu maksimaliai visą ir išnaudoti, tai aišku, truputį ant saugumo pasirinkau 83 dienas tokią. Savaitę vieną just in case. Na ir žinoma, dauguma klausimų, kokie reikalai su automobiliu. Tai turbūt... Tai rytoj šitas klausimas kur kas labiau spręsis ir žiūrėsim, gal suveiks mano virtuali kreditinė, ją pavyko susikurti, tai kaip ir reikėtų tiesiog paskambinti ir pasakyti kortelės duomenis ir gal nuskaitytų. Jeigu ne, tada bandysim, kad raw pounderiai sumokėtų kaip ant savo įmonės depozitą. Jeigu ne ir tai, tada bandom atšaukti rezervaciją, aišku pinigų aš tada prarandu. Ir tada nauja daryti rezervaciją grinai ant raw pounderių ir mane padaryti kaip vairuotojui. Tai rytoj šitas dalykas spręsis. Ir Kamilė ir klausia, ką nori pasiekti gyvenime. Turbūt kiekvienas mes gyvenime turim kažkokių savo mestų iššūkių, ką mes norim užsibrėžti to pasiekti. Ir kiekvienam turbūt žmogui kiekvienas skirtingas dalykas teikia tą malonumą ir vertę gyvenimo. Tai va būtent kelionės, kai aš keliauju, kai va darau tai, kas man prie dūšios yra, pilnai tuo metu aš jaučiuosi, kad išnaudoju savo gyvenimą ir naudoju ją kažkaip kaip tinkama linkme, gera linkme. Ir nešvaistau jo. Tai man šitas yra labai svarbus dalykas, kad kuo mažiau gyvenimo švaistyti, nes mes labai daug prašvaistom laiko, tu pačiuose soctinkluose, tu pačiuose, nežinau, namuose, ant sofos, nieko neveikdami, žiūrėdami į lubas, žiūrėdami į teliką, visiškai neproduktyvus laikas ir mane tas labai pjauna ir labai norisi daryti tai grinai, kam tu esi gimęs, nežinau, vienas gal gimęs siuvėjas, kitas gimęs dailininkus, kitas gimęs mechaniku ir kai tą darai visą dalyką ir tu jautiesi naudojantis savo gyvenimo laiką tikslingai ir gerai, kuris tau teikia džiaugsmą, tai va toks ir yra mano gyvenimo tikslas, jo neišvaistyti. Jį išnaudoti ir išnaudoti kiekvieną akimirką, galimybę, nes mes niekad nežinom, kokia bus ta kita akimirka, o gal jos visiškai ir nebus. Nežinom, ar rytoj atsikelsim, ne? Tai laikas mūsų priešas. Bet visą laiką sakau, naudokime jį protingai ir išnaudokime laiką. Tai šiandien tiek. Turėčiau, žinokit, eit montuoti video, nes manau, užtruksiu iki pat nakties ir dar rytoj užtruks į nakties ir dar gal poryt užtruks iki nakties, kol tą galutinį video sumontuosiu Dunojaus. Siūsiu dėdulį Lietuvos rekordų knygą, jeigu viską patvirtins ir viskas bus gerai, tada tuo video ir pasidalinsiu YouTube'į. Jisai bus trumpas, 5 minučių maždaug, bet kaip ten
bet kaip sakoma, sudėta visa dušė, visa emocija. Nu, viskas taip. Tai noriu, kiek įmanoma, su dabartinė mano sąlygom ir dabartiniu kompiuteriu išspausti maksimumą. Tai ačiū, kad buvot, tikrai ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Ir gražaus jums mėnulio šaika. Čiau.